šiandien atsikėliau 5 ryto, nes žiauriai norėjau pažvejoti. Atsikėliau namie, 16 laipsnių temperatūra. Todėl pirmą ką padariau, tai užsikūriau pečiuką, kad prisišildyt. Ir peržiūrėjau savo vakar ryštus streamerius. Ir jie mane motyvuoja nuvažiuoti prie vandens. Kartais tokiais momentais derėtų paklaus savęs, ką aš čia veikiu, ir turbūt nebūtina visą laiką turėti atsakymą, nes vasario mėno atlydys ir visą naktį neblogai lyjo. Tai reiškia, kad vandens sąlygos gali būti pasikeitusios į blogą pusę. Negana to, kad jisai vis dar labai šaltas, tai dar ir pakilt gali. Aš galvoju, kad jeigu visą laiką žvejoti vien tik tai dėl žuvies, tai būtų šiek tiek nuobodoka. Nors žuvį pagauti aš visada mėgstu ir noriu, bet visai smagu. Be žuvies yra ir dar kiti dalykai. Pamatyti gamtoje vykstančius procesus, besikeičiančias sąlygas, pajausti, kas čia vyksta, irgi yra svarbu. Ir kai iki to rezultato daini tam tikrą kelią, tai jisai tiesiog malonesnis, jisai vertingesnis. Tai todėl aš šiandien ir einu ir esu smarkiai užsimotyvavęs, nes noriu pabandyti kelis streamerius, kuriuos vakar susirišau. O tokie eksperimentai visą laiką gerai. Eksperimentuoji, bandai. Tada, kai ateina sezonas, jau turi pasiruošęs keletą variantų ir žinai, kaip jie dirba. Be to noriu dar pabandyti kelias filmavimo technikas, nes pažadėjau pats sau šį sezoną pasileisti video dienoraštį, kuriame noriu papasakoti jums daugiau apie savo žvejybas ir tokiu būdu pasiimti jūs kartu. Taigi pasiėmiau kelias meškerės šiandien, susikroviau lašinukų į dėžutę. Duonos, svogūnų, kai pradės dinginėti energiją, įsitrauksiu ir papuotausiu kur nors ant upės kranto. Pasidariau karštos arbatos į termosą, juoda stipri arbata su medučiu. Susirinkau savo filmavimo įrangą ir iškeliavau žvejoti. O atvažiavau į tokią pelkę, kurioje pernai pavasarį, jau beveik vasarą, gegužės mėnesį, radau meškos pėdsakus. Tai dabar, po praeito karto, kai radau sudraskytą briedį, pasiėmiau, įsidėjau peilį. Nežinau, ar jisai čianais mane išgelbės, jeigu sutiksiu vėl ką nors, ko nenorėčiau, bet neva tai pasiruošiu. Iš pradžių įsivėliau į tokius miškelius. Pelkėta labai klampus, minga ir tokie tarpai tarp medžių, bet medžiai net jų peilinė šakos virš vandens labai sunku mėtyti, nes nei rolkestais, nei per galvą niekaip nepamėtysi. Tai taip landžiau. Apeidinėjau įvairiausiais metodais ir
keista vanduo atrodo tikrai gražios spalvos, o kibimo nei vieno atsiekimo, nors tikrai žinau, kad tenais yra gražių upėtakių. Paskui išėjau į atviresnės vietas, prasidėjo pievos. Vietom irgi klampų, tokie bebrinėliai. Bet kas patogu, kad jau daug kur gali virš galvos padaryti metimą, nes už nugaros tokios kaip ir pievos ir vienas kitas jaunas medelis, bet gali gana patogiai prieini vieną vietą apsidirbi, kitą vietą, metimas po metimo, žingsnis po žingsnio ir slenki, permeti link kito kranto, šiek tiek užskandini ir surinkinėjai ir taip posūkis po posūkio, dobė po dobės ir slenki žemyn. Visą dieną pravaikščiojau ir nei vieno normalaus kibimo, nei vieno normalaus kontakto, kol galiausia vakare įlindau vėl į tokią miškingą vietą ir jau vieni iš paskutinių metimų jau būna tas momentas, kai žinai, ai, padarysiu paskutinį metimą arba ai, apgaudysiu paskutinę duobę, vat, ir važiuosiu namo ir tada apgaudai tą duobę, nu gerai, dar vieną. Paskui paskutinis metimas, tai nežinau, kiek pasitavė paskutinį metimą, man tai paskutinis metimas būna, kartais dar ir 100 metimų. Nu va, dar 3 metimai ir einu, tos 3 padarai, nu va, dar 3 metimai. Ir taip žiūri, kad dar kokią valandą žaidi, tai taip buvo ir šį kartą. Ir tos paskutinius metimus kartojau ir vienas iš tų 73 paskutinių metimų toks ir buvo, kad jau susiaurėjo visai upė, medis įkritęs, jau nelabai kaip ir yra praeitė, tai taip užmečiau, biškį toliau atleidau ir palei tą medį gana griežtai surinkinėjau ir tik tai smūgis, dar bandžiau kelt, pakirst, iššoko visų ūgių, nedidelis ten buvo, gal vargu ar 30 siekė, bet kažkas turbūt netoli 30, iššoko, pasipurtė ir vienintelis, na toks buvo, kur jau konkrečiai tikrai žuvis. Tai va, turbūt išvada tokia, kad paskutinius metimus reikia daryti kuo dažniau ir kuo daugiau jų reikia daryti. Nu, man tai jie pasiteisina, aš tai stengiuosi paskutinį metimą daryti daug kartų.